Sveiki, eilinis filmas apie orus dabar yra Liepos 21 diena 2018 metai. Šį kartą rodau vaizdą virš Europos dulkės, kurios padarytos dirbtinai ir jos dabar daromos žemiau šiek tiek Vokietijos, matosi kauburiai dideli kyla į liniją cheminę porciją į dangų ir tokia pat porcija, galbūt mažesnė, buvo padaryta netoli mūsų. Ji buvo padauginta virš Rusijos teritorijos, šiaip organizuota visą tai buvo kažkur tai Azijoje, pakilo šiek tiek į viršų per vidurį Rusijos link Sibiro ir paskui pasuko į kairę ir nuslinko link mūsų. Lietuva yra dabar ekrano viduryje ir čia matosi nueina rūkas nuo Lietuvos. Tai buvo vaizdas iš ryto, bet kaip atrodys visą tai dabar, pasižiūrim. Apie 11 valandą, vaizdelis visai kitoks ir matote, visą tai nyksta, netgi jeigu debesis eina iš skirtingų pusių ir jeigu imti visą Europą, pasižiūrėt, tai šiek tiek, galima pasakyti, Lietuva yra beveik centre viso to. Aš kalbėjau apie energijas, kurios sukurtos gali suardyti visą tai, kas yra nenatūralu danguje ir tokiu būdu jūs turėsite savaitgalį gerus orus, pranašystės apie lietus arba trumpalaikius lietus nepasitvirtins, gali būti tokiu atveju, kad jūs matysite lietų iš balto debesies arba iš pilko debesies, kas realiai neturėtų būti, bet tai yra technologijos, apie kurias jūs nežinote, nežino apie tai ir prezidentai. Tiesiog kalbu kaip yra ir jeigu, kaip sakau, pamatysite kelis lietaus lašelius, trumpam atsistokite, suraskite kažkur pastogę, pralaukite kelias minutės ir visa tai netrukus nustos, nes kaip lietus staigiai dabar užeina, taip staigiai ir pradings. Ir turėsite gerą savaitgalį, galite traukti prie vandens telkinių, atsargiai elkitės, žiūrėkite, prižiūrėkite savo vaikus ir turėkite gerą savaitgalį, jisai tikrai bus gražus. O tiems, kurie gyvena kreipiasi palangiškius, ne į tos, kurie yra rūdo įdėgi ir pabėgi iš Sirijos, bet kalbu apie tos grinosius žemaičius, kurie gyvena pajūry ir namuoja savo patalpas, taip pat Nido gyvenantis Klaipėdą. Tiesiog turėkite saiką ir truputį prisukite kranelius, nes jūsų kainos kosminės, iš tikrųjų žmonės po truputį slenka į Latvijos pusę arba į Lenkijos pusę dairusi. Jeigu jūs ir toliau taip laikysite kainas, norėdami apsivalgyti iki žiemos, tai rugpjūtį turėsite daug lietaus, daug ir galėsite apsirūpinti guminėm valtim ir guminiais botais ir vaikščioti aplink savo iki pusės apsemtą namą. Taigi, su tokia kreiva šypsenėlė baigiu šitą filmą. Sveikinu su jumis, kalbėjo apie tai Robertas Mackevičius, ačiū, kad žiūrite ir iki malonaus.